прибавим 50 кг. Pasiruošęs? 3, 2, 1. Keturiasdešimt aštuoni. Labai gerai. Aštuoniasdešimt aštuoni. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt, vienuolika. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Labai gerai. Trys, keturi, penki, šeši, labai gerai. Šeši. Septyni, aštuoni, devyni, dešimt, vienuolika, dvylika, dar trys. 13, 14, 15, labai gerai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11. Labai gerai. 12. 13. 14. 15. Paskutinis ratas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Labai gerai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Stop. 5:37. 5:37.